išaiškino daktarai, kaip žalojau savo sveikatą. Alkoholis, ponai, na gerai, nebegersiu daugiau į garbatą, nebegersiu daugiau. Man išaiškino daktarai, kad ir rūkimas brangiai atsieina. Nikotinas, nuodai, na gerai, cigaretė šalin, cigaretė šalin. Jūs! Ką dar pasakys daktarai, ko patars rygūnės metį? Jeigu taip pagalvojus gerai, tai labiausia kėksminga gyventi. Man išaiškino daktarai, kokie meilės slypi pavojai. Reik mylėti su saiku, na gerai. Gal mąstot vienuolyną, galvoju, gal mąstot vienuolyną. Man išaiškino daktarai, kai svarbu žmogui nervus tausoti. Miegas pagrindas, na gerai, imsiu keurą parą drypsoti, imsiu keurą parą drypsoti. Pasiruošę! Ką dar pasakys daktarai, ko patars rygų nesvegti. Jeigu taip pagalvojus gerai, tai labiausia kėksmyga gyventi. Jeigu taip pagalvojus gerai, tai labiausiai kėksminga gyventi. Jeigu taip pagalvojus gerai, tai labiausia kėksminga gyventi.